Šilalėje triatlono taurė prasidėjo žvarbių orų. Atletų nuotaikos netemdė net galimas lietus prieš startą. Šiaip šalta, bet man čia sezono startas, sezono pradžia. Kažkaip nebuvo dar galimybės nei vienose varžybose sustartuoti šiais metais. Tai atidarysim sezoną šiais metais. Tai puiku, biškė galbūt mieguista, bet užteks iššokti į vandenį ir viskas bus gerai. Šiandien nuotaikos puikios, iš tikro buvo labai gražus rytas, saulėtas, dabar truputėlį apsiniaukė, bet nelyja, tai manau sąlygos geras, vėjas nestiprus, triatlonas nėra lengva sporto šaka ir reikia tokiam dalykam pasiruošti, manau, kad mes daugumą esam ir pasiruošę šiandien. This is a best sports for me. I think it's you have a good mood. After this it's a like a little party because it's a like it's a little family. It's very important for me. I like a triathlon and you look like good and you have good health. It's a perfect. It's amazing. Šaltas oras negazina, sakė vanduo 20 laipsnių, tai vandenį sušilsim. Lietuvos triatlono taurėje dalyvių tikslai įvairūs. Vieni siekia smagiai praleisti laiką ir pagerinti savo asmeninius rezultatus, kiti rengiasi būsimoms varžyboms. Grįžo noras mėgauti sportu ir tą sunkiąją prasme per pasiruošimą, per kančią, per tą dalyką. Bet nežinau, norisi turbūt daugiau su savim pasigerinti savo rezultatus, nelyginant trasų, nelyginant konkurentų, o tiesiog jausti tą tobulėjimą, kad iš tikrųjų, kad darai įdirbį ir kad jisai eina kažkur tais. O kaip jau seksis tarp grupių, tai nu, matysim. Aš manau vis tiek dantim ir nagais kabinsios ir bandysiu patekti dešimtuką, bet kuriuo atveju. Na, jeigu nepapulsiu, tai visą kaltę suversiu traumom, tai turiu tokį atsarginį variantą. Bet labai norėčiau būti dešimtuke, bet dešimtoje vietoje iš tikrųjų. This distance I take for prepare myself to half Ironman. This half Ironman will be after 3 weeks in Otepää. So it's my first time in Lithuania. It's my first competition in these years. You know, I heard about this competition the first time from my coach Igor, and it's good place, nice place. It's like a little family, nice distance, and I think very perfect organization. Dalyviams varžybos prasidėjo Šilalės miesto tvenkinyje, duodant startą iš vandens. Tai čia triatlono tas toks ir žavesys yra, tas pirmas ratas, tas pirmi 200 metrų, kada visi kovoja, kada gauni ir iš kojos, ir iš rankos, ir tą vietą bandai ten atrasti, tai iš tikrųjų ir faina, ir turi saugotis, ir bet tai dalis triatlono. Paskui po pirmų poro šimtų metrų, 300 metrų išsilygina, visi pradeda daugmaž plaukti savo tempu. Pirmas ratas toks būna sunkesnis, paskui gal biškiai tempą pagauni. Šį kartą buvo labai sunku išeiti iš visos masės, bet už dviejų plūdurų jau likom tik tai keliese pirmaujantis. Tai mačiau Tautvydo kopūstą iš tikro, Marijų Butrimavičių, Andrių Muralską mačiau, mes priekyje plaukėm, paskui likau už Tautvydo kopūstą ir buvo labai didelis malonumas plaukti paskui tokį profesionalą, labai smagu, kad jis čia dalyvavo, iš tikro labai matos aukšto lygio plaukikas, paskui antram rate jis pabėgau, ten nelabai aš jau mačiau, tai labai nustebau, labai geras rezultatas plaukimo, antras ar trečias išlipau. For me, swimming it's a hard part. I don't like swimming. Bike it's perfect. It's nice speed, nice road, and running and bike it's easy for me. But I hate swimming. Pirmą kartą iššokau į atvirą vandenį šiais metais. Apskritai neplaukėjau. Nu, jau taip turbūt porą mėnesių visiškai neplaukiau, tai buvo įdomu, nes net apšilimo normaliai nespėjau padaryti, taip iš karto startas buvo įsitaisyti liniją ir plaukti. Tai ir nesitikėjau, aš iš plaukimo nieko gero, žinau, kad neplaukiau, tai nu natūralu, kad negali tikėti stebuklo, tai pamačiau išlipus Jėvą, nustebau, kad kartu, to pačiu kaip ir apsidžiaugiu, viskas ok, viskas vietoj. Mintis, kad nieko gero, kad plaukimas nelabai nusisekė, nors atrodo gerai plaukėsi, viskas taip neblogai buvo, bet laiku nebuvo patenkintas, tai to taip pasakė dar kolegos, kad nuo savo amžiaus grupės lyderio atsilikinėjo iš 3 minučių, tai taip supratau, kad jau gal ir sezono pradžia nelabai kokia gausis.
Lietuvos triatlono taurė Šilalės etape po plaukimo pirmasis iš vandens lipo Tautvydas Kopūstas. 1500 metrų įveikęs per 21 minutę ir 54 sekundes. Antras plaukimo rungtį įveikė vilnietis Mantas Jonikas, trečias Igors Gucionovic. Tranzitą pasiekę dalyviai stengiasi daryti kuo mažiau klaidų, kas galėtų kainuoti daug brangaus laiko. Pagrindinis dalykas pasižiūri laikrodį ir arba nusispjauni, arba nusišypsai. Ir tada, aišku, mintise jau prieš išlipant dėliojasi, ką darysi, nes labai svarbu tą pirmą tranzitą gerai irgi susitvarkyti, nes gali gal ir gerai suplaukti, bet tranzite, jeigu ten sugaiši kokią papildomą minutę, tai bus nieko gero. Bėgant tranzite viskas gerai, užtrukau labai ilgai kažkaip tai šį kartą, aš dažniausiai susisukau labai greitai tranzite, o čia šiandien tai ir kojines susidėti norėjosi kažkaip, ir čia kojines po čipų ten sudėti, ir ten, ką čia nepamiršti, senai varžybose dalyvauti. Atsitiko truputėlį nelaimė incidentas, bet nieko to, kad nulūžo detalė, kur laiko alkūnė, nu, kai važiuoji, tai visai, tai neturėjau visai kur dėžį, tai penktam jau kilometrė. Tai neturėjau visai kur dėti tos rankos, tai ir taip važiavau, ir taip važiavau, ir taip važiavau. 35 km neturėjau kur vienos rankos dėti. Kankinausi, dviračio rungtis buvo tikra kankinė. Tai, bet aišku, mes visi atvažiuojam, triatonas yra tam, kad kentėt, maloniai kentėt. Truputį ramiau pradžiai pavažiuoti, kad išsilygintų viskas. Ir tada pradedi ir atsigerti, ir maitintis, kad tas dviratis, ta valanda praleista ant dviračio, jinai turi būti ir greita, ir to pačiu turi nepamesti visų dalykų, kas būtina. Maitinimas, gėrimas yra sudėtinė dalis. Jeigu to nedarysi, tai bėgime gali atsiliepti visi tie dalykai. I think it's good because today the start was like preparing for big competitions and it's good. Geriausią rezultatą dviračių rungtyje pasiekęs Marijus Butrimavičius pirmas pasileido į bėgimo rungtį. Už jo nugaros praeito Alytaus etapo nugalėtojas Tautvydas Barštys, trečias Gediminas Pajėda. Praėjusio Alytaus etapo nugalėtoja Inga Aukselytė diktavo tempą dviračių rungtyje ir pirmą pasileido į bėgimo rungtį. Giedrė Ambrazevičiūtė išbėgo antroji ir nuo trečios Ingos Paplauskis ją skyrė 2 minutės ir 21 sekundę. Prieš akis dalyviams laukia 10 km bėgimas. Paskutinė galimybė pakeisti savo situaciją turnyrinėje lentelėje. Grįžęs yra noras tiesiog pasimėgauti varžybomis ir kad net ten nusprendus savaitę prieš, va, tai važiuoju važiuoti ir mėgautis. Tai tiesiog irgi turbūt jau atėjęs yra tas supratimas, kad ar gali, ar negali, kada negali. Ir kadangi žinau, kaip gyvenau paskutinį mėnesį, tai tikrai nebuvo lūkesčio čia kažką nustebinti save, šauti. Dviračio finišas, gal ir nieko, vieną kolegą pasivijau. Neblogai visai, irgi reikia žiūrėti, aš darau batus, palieku įsektus pedaluose, tai jau reikia visada pasižiūrėti, pagalvoti maždaug, kurioje vietoje pradėsi sektis batus, kad kojas susidėti ant viršaus, tai į ties mountain line'ų, kad jau nušokti, tada prabėgi. Tada irgi tą greitai reikia tranzitą pasidaryti, T2. Running is perfect, it's amazing, but I don't like run a lot of circles, yeah. I like run maybe one or two, yeah. It's today I run four laps. Na, bėgimas pagal galimybės, po visų sveikatos dalykų, tai bėgau savo malonumu iš tikrųjų, žiūrėjau kitus žmonės, šipsojus ir palaikymas buvo, plojo, labai patiko viskas iš tikrųjų. Mane pralenkė, aš pralenkiu, užtiko tai ir patinka ta dinamika triatlono varžybų, tu kažką lenki, tave lenki, tu vandenį daug aplenki, paskui tave dviračių viską aplenki, paskui stengias tą atsikovot pozicijas, bėgimą, nu tokia dinamika, labai geri įspūdžiai, ištiko labai laimingas esu. Ypač atkakli kova vyko moterų įskaitoje dėl trečiosios vietos. Čia viskas sprendėsi paskutinėmis sekundėmis.
esu nepatenkinta paskutiniam 30 varžybų sekundžių, kurios buvo. Šiandienos trasa tokia, kur bėgi ratais ir nematai, kas vyksta aplinkui, negali pasiskaičiuoti, nežinai, koks tas atotrukis liko, ar ten ką turim. Tai kurioje vietoje, kurioje pozicijoje sužinojau, pagal tai, nes antram trate aplinkė mane Inga Paplauskė, kuri į antrą vietą, tai viskas buvo aišku. Ir nežinau to atotrukio, kiek yra nuo ketvirtos vietos. Dėl to prabėgdama toj fanų zonai klausiau komandos draugų, kad pasakytų, kiek turiu laiko. Antram rate kažką ten pasakė ir tada trečio rato, kai prabėgau, pasakė, kad 5 minutės. Tai 5 minutės yra tikrai saugus tarpas 2,5 kilometro ratui. Jau ten ties kalniuko, tam posūkį, taip kažkaip lyg ir kažkas užmežavo tritonų, trisjūtai. Ir taip, nu, dabar aš negaliu patikėti, nes vat prieš 5 minutės girdėjau, kad man 5 minutės turiu tarpą nuo jos. Ir toks iš tikrųjų, toks, nu, rankos nusvyro, tipo, kaip taip gali būti. Aš jau tokia nusiteikus, bėgu savo ramyčių, trečia vieta, turiu savo rezultatą. Ir tikrai, nu, paskutinį ratą, tai bėgau taip ramiai, nu, sakykim, ten žinotum, kad ten liko minutę laiko. Nu, ta prasme, vat, jeigu pasako ir dėl to ir klausi, kiek liko, ten gali atsipalaiduoti, negali spausti, nespausti. Tai kažkaip atrodo, galėtum tada bėgti ir čia, žinai, kad turi normalų tarpą, atleidi. Ir tada, kai paskutiniuose posūkiuose pamatai, nu, tiesiog tada rankos nusvyra ir, nu, man taip ir buvo, kad ne tiek, kad ten negali išbėgti, kiek buvo didžiulis šokas, kad, nu, ta prasme, kaip, iš kur tas, iš kur jinai atsirado. Dar bandžiau biškį bėgti, bet jau, nu, toks, net ne tiek, kad kiek iš jėgų, kiek, vat, iš galvos toks buvo, ta prasme, kas čia nutiko, kodėl taip nutiko, kai taip, tai vis tiek bandai iškovoti ir dar kažkaip tai kiek ten sakė, 5 sekundės tas. Tai taip tiesiogiai tai turbūt nėra buvę, bet čia, nu, pati kalta ir patirti savo. Aš nesubėgau tai. Jo, bet išsprūdo prieš pat nosį visiškai. Yra kaip yra. Šilalės Lietuvos triatlono taurės etape antrą pergalę šį sezoną iškovojo Tautvydas Barštys. Moterų tarpe Inga Aukselytė nesuteikė progų konkurentėms, tai jos taip pat antroji pergalė šį sezoną. Po tokio finišo vieni džiaugiasi puikiai pavykusiu triatlonu, kiti dėliojasi ateities planus. Triatlonas tikrai pavyko ir Šilalėje tokių renginių reikia. Prieš metus mes pradėjom derinti dėl triatlono taurės čia Šilalėje ir tikrai smagu, kada iš visos Lietuvos ir ne tik iš Lietuvos atvažiuoja į Šilalę ir čia dalyvauja ir šilališkiai turbūt pirmą kartą mato, kad pas mūsų miestas ir tvenkinyje, ir gatvės, ir daug žmonių, sportininkų, tai yra tikrai džiugu, džiugios akimirkos ir ateina draugai, šeima palaikyti, visi dalyjasi nuotraukom, tai tikrai šventė. Tai dar sudalyvauti ruošiuosi Varėnoje. Paskui su kolegom nemažai lietuvių desantas nemažas bus į Lahtį, į Suomiją, čia 29 birželio. Žinau, kad Otepo irgi bus nemažai lietuvių, tai čia pusė Ironmano, grinai 70.3. Trakai turbūt po šito bus labai tokie tik tai atsigavimui. Nu, paskui Jonava. Ir turbūt gali būti, kad čia pabaiga, manau, bus, nes kiti dalykai jau susikirs su kitais planais ir Lietuvos tauriai. Bet puikus renginys, puiki geografija, vat, labai faina, kad Šilalė šiais metais atsirado, praeitais metais Tauragė buvo. Nu, noriu pradėti bėgioti, nes tik šiais metais esu prabėgęs gal kokių 30-40 km, tai jaučiasi, kad bėgimo kojas dar neneša. Reikia kojam truputį duoti bėgimo kilometrų, tai vat planuoju iki Varėnos dar 3 savaites prasibėgiot, kad truputėlį lengviau bėgtis. Tai tikiuosi pagerinti bėgimo truputėlį Varėnoje. Nu ir tikiuosi sustaisyti dviratę irgi. Lietuvos trečiasis triatlono taurės etapas vyks Varėnoje birželio 15 dieną, ketvirtasis etapas Jonavoje Liepos 20.